pralaimės antrąjį pusfinalį. Kol kas Žalgiris pirmavo, dabar jau 6 taškais. Vėl nesuspėjo prie Slovinas Vilniečiai ir iš karto vėl už tai moka Vilniaus Lietuvos rytas, moka maksimaliai. Didžiausia kaina, dar vienas tritaškis ir 30-21. Likus žaisti vieną minutę. Žalgiris dabar jau pirmauja 9 taškais ir dar turi galimybę Kęstutis Marčiulionis. 2 taškai ir pažanga Erikui Eliotui. Na, Žalgiris susiteikęs kaip reta ryštingai ir svarbiausia, jog šiandien jie per pirmąjį kėlinį meta beveik be klaidų. Savo persvarą Žalgirio komandos žaidėjai ir dabar jau blokuoja Arvydą Macijauską. Ir puikiai blokuoja Jeftoko metimą Grigorijus Kišnia. Kižniakas po krepšiu visiškai laisvas, pramiega dabar šią situaciją Arnas Kazlauskas ir jau tenka tik tai stebėti galinių rungtynių. Pataiko Andrius Jurkūnas, na pats nustebęs grįžta prie savojo krepšio Jurkūnas, ne taip, aišku, buvo sumanęs viską Žalgirio krepšininkas, tačiau šiandien atrodo, jog jam krenta bet kokie metimai iš bet kurių vietų. Grigorijus Kižniakas dominuoja baudos aikštelėje, po iki kėlinio pabaigos. Ar neskubo žalgiriečiai, tai netikėtas, taigus ir taiklus Donatas Laninos metimas. Šiandien jis jau yra pelnęs 27 taškus ir puikiai pakeitė po dviejų kelinių galbūt kiek ir pristabdytą Andrių Jurkūną, kuris per pirmuosius du kelinius buvo įmetęs 20 taškų. Na, dabar Vilniečių komandoje aikštėje pasirodo ir 22. Puikus Jurkūno perdavimas, kurio aš pat pradžių netgi gal ir nesuprato Tomas Masiu 3 kartus. O Donatas Lanina jau pelnė 30 taškų savo komandai ir nuo jo stengiasi niek tiek neatsilikti. Ir Andrius Jurkūnas, ką tik dar vienas jo tritaškis pasiekė tikslą, tai yra kartu ir 100 ir 101 tašką Žalgirio ekipai 101-72. Marčiulionis. Vėl gražus perdavimas Jurkūnui ir dar viena įspūdinga Žalgirio ataka. Galingas Jurkūno reidas ir dėjimas į Vilniaus Lietuvos ryto krepšį. Smaginasi paskutinėmis rungtynių minutėmis žalgiriečiai šioną nugalėti Vilniaus Lietuvos rytą ir padarė Vilnių ratę stipriausią reguliaraus sezono komandą. Laimė ir NBL pirmenybės, laimė finalo ketverto varžybos, matau, kad Mikhailas Mikhailovas teigė. Президента Российской Федерации баскетбола Валерия Владимировича Кузина. Цветы команде Жальгирис. Фото на память Жальгирис. Второе место чемпионата Североевропейской баскетбольной лиги. Pasibaigusios rungtynės, kuriasi Kišniakas, 2 taškai ir pražanga. Šiandien jau pasibaigusios rungtynės, kuriasi Tokas spėja pažeisti taisyklės, taigi Grigorijus Kišniakas turės galimybę išlyginti rezultatą. Na, o baigiant kalbą apie šiandien jau įvykusį susitikimą, reikėtų pasakyti, jog Lietuvos ryto komanda išgelbėjo ir paskutinėjame susitikime trečiajame LKL, kurie tuomet rungtynės vos 2 taškų pertvarą laimėjo Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Ir suspėjo dabar blokuoti varžovo metimą Kauno žalgiriečiai. Donatas Lanusas. Taip, visiškai padėjo. Pelniusiu 8 taškus, 7 yra metęs Kęstutis Šeštokas. Grigorijus Kižniakas pasikovojo kamuolį. Kauno iš viršaus. Na, niekas negali sutrukdyti Grigorijui pabaigos. Dainius Šalenga kol kas nepavyksta pasižymėti šiam krepšininkui šios dienos rungtynės. Apskritai, susitikimai prieš Vilniaus Lietuvos ryto komandą nėra kol kas sėkmingi Dainiui Šalengui, nepaisant to, jog jis, tarkim, Lietuvos krepšinio lygos varžybos ir rungtyniaudamas prieš kitus varžovus yra gana rezultatyvus. Jo sąskaitoje vidutiniškai paskutinėsios trečio kelnio sekundės Erikas Eliotas praranda kamuolį dabar Lietuvos ryto komandos įžaidėjas Steve'as Woodbury ir taiklus jo metimas 75-66. Sveikina Steve'ą Woodbury komandą. Vilniaus Lietuvos ryto ekipa. Dar žais prieš visų valstybių, prie pergalės prieš Vilniaus Lietuvos ryto komandą savo garbėjo akivaizdoje. To jiems nepavyko padaryti visą sezoną.
taip dabar jie yra nelabai toli to. Andrius Irkūnas dar komandos šansus išlyginti, o gal net ir persverti rezultatą šios dienos rungtynėse. Andrius Irkūnas ir Donatas Slamina po 15, Grigorijus Vyšniakas ir Kęstutis Marčiulionis. Tyvas Vudmerį vagė kamuolį iš Andriaus Šležo. Ir tai atrodo jau yra pergalės iš savo rankų, tai reiškia, jog Kauno Žalgiris iš kovos. Pirmoje pergalė Kauno sporto halėje ir Tomas Masiulis dabar tai tik tai dar labiau patvirtina, pataikydamas iš trijų taškų zono. Ir savo komandai ir sveikinti ją su pergalė, taigi pergalės rezultatas yra 95-88. Transliacija iš Panevėžio sutinka vienas Panevėžys ir Šiauliai. Nu, aš jums komentavęs rungtynės Robertas Petrauskas, atsisveikinu iki rytojaus. Gero penktadienio vakaro, susitiksim rytoj. Palos atsakymas, taip pat ir Mindaugo Tevinsko taiklus metimas ir kol kas pavyksta tau Seramikai kaip išlaikyti distanciją tarp savo varžovų. Mindaugas Timinskas. Mindaugas Timinskas. Tokio įpykusio Mindaugo Timinsko aš nesu matęs niekada gyvenime. Mindaugas Timinskas. Koks dėjimas iš viršaus. Tai yra gražiausia, ką mums teko matyti šioje serijoje. Dar kartą jūs ekranuose. Mindaugas Timinskas. Du taškai ir po tokio dėjimo nebėra ką kalbėti ir nėra ką čia komentuoti. Tiesiog nėra žodžių papasakoti, kas įvyko. Jūs viską matėte savo ekranuose. Mindaugas Timinskas yra šiandien vienas iš Seramikai išlaikyti distanciją tarp savo varžovų. Mindaugas Timinskas. Mindaugas Timinskas. Tokio įpykusio Mindaugo Timinsko aš nesu matęs niekada gyvenime. Mindaugas Timinskas. Koks dėjimas iš viršaus. Tai yra gražiausia, ką mums teko matyti šioje serijoje. Dar kartą jūs ekranuose. Mindaugas Timinskas, du taškai ir aštuonis kamuolius, taigi apylygė vidurio puolėje dvikova. Na ir aišku, jeigu Žalgiris turėtų savo gretose, tarkim, Arvydą Sabonį, kuris taip pat, kaip matote, stebi šias rungtynes, sėdėdamas Kauno sporto halėje, tuomet žalgiriečių šansai būtų kur kas didesni rungtyniaujant prieš Vilnienį, paleisdami tai padaryti kiek mažesniems už save žaidėjams Lietuvos ryto ekipoje. Tai šiandien atrodo dar Grigorijus Kižniakas kala kamuolį iš viršaus, dar priversdamas prasižengti septintai numerį Arvydą Macijauską. Jį būtų galima pavadinti pačiu didžiausiu Žalgirio duobkasu. Pirmalikas sužaidus beveik šešias minutės pirmajame rungtynių kelnyje. Stivas Vudberi, taiklus Stivo Vudberi, metimas yra Ramūnas Liškauskas, vis per nelyg aktyvė. 4-23, paskutinioji Žalgirio ataka. Tomas Masiulis, taiklus. Sudėtingas ir galbūt kiek netikėtai tikslus buvo Tomo Masiulio dabar. Jau negali leisti finalo serijos rungtynėse, kuriuose jie pirmauja 1-0, tačiau viskas gali labai greit pasikeisti, jeigu jiems šiandien teks išvažiuoti tušėmis iš Kauno. Stivas Vudberį ir dabar Andriaus Irkūnas. Ir šiandien yra Andriaus Irkūnai pataiko iš toli. Žalgiriui ateina išbandymų metas. Pirmose rungtynėse ketvirtajame kelnyje leido šiek tiek atitraukti Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Išbandymais, tačiau dabar Donatas Slavina taip pat atsako tolimų taiklių metimų. Taigi skirtumas mes Arvydas Macijauskas ir Grigorijus Kižniakas. Kęstutis taškas į tašką šios nuo sunkinėse. Kęstutis Marčiulionis, Tyvas Vudberį, metimas paskutinė kelniuose. Vėl pakeldamas aukštyn visą Kauno Žalgirio komandos fanų minę. 64-62 Žalgiris prie. Nuo Šiškauska, Kęstutis Marčiulionis paliktas prie tritaškio linijos. Jo metimas netaiklus. Na, Kęstutis Marčiulionis pozicijos. Ir suprantama, kad galbūt ir nelabai užtikrintas buvo jo metimas. Donatas Islarina iš toli per iškeltą ranką pataiko. Dabar ir Donatas Slanina gerindamas Žalgirio pataikymo procentą nuo tritaškio linijos. 6-6. 3 taškai skiria komandas ir tas skirtumas gali sumažėti arba visai ištirti, jeigu Lietuvos ryto krepšininkams pavyks užbaigti šią ataką. Tiksliai. Tai yra Arvydo Macijausko metimo ir po to pats savo ataką. 69-64 Kauno Žalgirio sporto arenoje, Kauno halėje. Dabar jau vyruoja triumfo nuotaikos, tačiau triumfuoti dar anksti. Dar 6 minutės iki ketvirto kelnio pabaigos. Ramūnas Šiškauskas
Tas pats nesėkmingiausias vilniečiams, o žalgiriečiai laimi kol kas jį beveik sausų rezultatų. Donatas Slanina, Arvinas taiklus metimas, prabyla nuo trečiojo kėlinio pabaigos ir Donatas Slanina. Ir po šio tritaškio Žalgiris jau priekyje. Andrius Jurkūnas laimi tas, kas laimi po finalinės sirenos. Iki jos dar daug laiko. Steve'o Wood, geri metimas iš trijų taškų zonos, baigiantis 24 sekundžių laiko tikslus. Ir Žalgiris dabar pagerinęs pataikymą iš toli, jau pralenkęs pagal jį ir Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkus. Jis šalenga ir vilniečiai dabar atsiliekantys 7 taškais. 9 pataikymas, Steve'o Wood, geri metimas 78-69. Žalgiriui liko atsilaikyti 2 minutės ir 35 sekundės. Lietuva ranka skirtumą panaikinti. Treneriai, nors aišku, Lietuvos rytas ne ta komanda, kuri sudėtų ginklus, likus dar žaisti 2,5 minutės. Neturi teisės klysti, kadangi tuomet vilniečiai galėtų juos nubausti ir net išlyginti rezultatą. 80-77. Donatas Slanina su kamuliu. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkų atrodo, atsikėlė po labai gerai. Į pralaimėjusių kampą, kadangi pataiko iš vidutinio nuotolio Grigorijus Kizniakas. Arvido Matijausko metimas iš 3 taškų zonos netaiklus, sužingsniuoja Arvidas Matijauskas. Vienas Davidavičius, apakęs tikrai tai žodžio prasme yra Arvidas Matijauskas nuo šio rungtynių arbitro sprendimo, tačiau jis dabar atrodo jau gali pradėti leisti triumfuoti Kauno Žalgirio komandos gerbėjams. Tomas Masiulis laiko kamulį. Žalgiris savo rankose ir gali jį laikyti iki pačių rungtynių pabaigos. Grigorijus Kizniakas dar vieną Žalgirio komandos pergalę, taigi dabar jau metas sveikinti Kauno Žalgirio komandos gerbėjus. Jie, tai yra Kauno Žalgiriečiai, išlygina serijos rezultatą ir kol kas ši serija, kas įklostų labai intriguojančiai ir įdomiai, atrodo yra ir šiek tiek dėsninga, kadangi vilniečiai laimėjo savo arenoje, kauniečiai laimėjo savo. Galutinis šių rungtynių rezultatas 84-80 Kauno Žalgirio komandos naudai. Ir jau dabar aišku, jog šioje serijoje 3 rungtynių nepakaks. Jos pratesimas antradienį. Lietuvos televizija transliuos rungtynės iš Vilniaus Lietuvos ryto arenos. Geriausias žalgirietis – Slanina. Jis greitas. Jis taiklus. Taiklus yra aš. Na, jis... Gerai. Jis komandos lyderis. Mes tai žinom. Bet tai kodėl jis toks laikas? Kodėl? Bet tik tai, tik burbuliukai. Ne burbuliukai, o kamuoliukai. Geriausias. Jis visada turi ką pasakyti. Praėjus savo baudos metimą, taigi skirtumas toks pat. Jam net 11 kartų nusimti kamuolius po varžovų krepšių po savo pačių netaiklių metimų. 2 minutės prabėgo šios nuo rungtynių pirmajame kėlinyje. Iš toli meto Donatas Slanina ir antrasis jo metimas taip pat taiklus. Žalgiriečiai skuba į jau link varžovų krepšių. Steve'as Wood prieš Andrių Šležą. Sėkmingas jo prasiveržimas. 2 taškai Vilniaus Lietuvos ryto komandos krepšyje. Ir dar vieną galės prieiti. Woodbury, kadangi bus įrašyta pražanga Andriui Šležui. 7-0 Žalgiris. Ir netaip jau galbūt ir svarbu, kurioje arenoje komandos žaidžia. Pataiko iš 3 taškų zonos Kęstutis Marčiulionis. Žalgiris demonstruoja stebuklingą pataikymą per pirmąsias iš šios nuos rungtynių minutės. Jie meta 80% taiklumų, pataikė abu 2 taškus ir iš 3 2 taškų prametė vos vieną. Vilniečių pataikymas siekia tik tai 20%, tai yra jie pataiko tik kas penktą. Pasėkmingos jo komandos pradžias. Įkrito į savotišką duobę Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkų. Žalgiris kol kas Vilniaus Lietuvos ryto. 3,5 minutės sužaista pirmajame rungtynių kėlinyje. Grigorijus Kizniakas tiek pirmajame, tiek antrajame susitikime. Jis buvo vienas iš rezultatyviausių Kauno Žalgirio gretose, o Donatas Slanina pradėjo rinkti savo taškus tik tai. Ir apskritai šį sezoną prieš Vilniaus ekipą tokių skirtumų nėra pirmavusių. Grigorijus Kizniakas nubaudžia dabar Andrius Šležą. Gali štai spėja blokuoti Donatos Slaninos metimo, tačiau prie antrojo jo tritaškio dar tos pačios atakos metu jau Robertas Jeptokas suspėti ne. Kamuolį vis dėlto sugeba atimti. Po pirmo kėlinio Žalgiris pirmauja 31-22 ir ta persvara dabar šoktelė iki 12 taškų po Kęstučio Marčiulio. Dabar vėl gali sustiprinti Kauno Žalgirio komandos gretas, o tų 2 minučių Strasniakas 3 asmeninės pražangos, nors iki tol Grigorijus Kizniakas visada buvo vienas iš pagrindinių Žalgirio variklių. Steve'as Woodbury nebuvo pražangų, gali mažai.
mažytę laisvės akimirką. Kamulis tris kartus perdavė kamulį rezultatyviai draugams ir tris kartus pavogė kamulį iš Vilniaus Lietuvos ryto, kurio klaida, kaip tik Steve'as Woodbury dabar dar kartą pasinaudojo, 45-33. Baigė į pusėtį ir antrasis rungtynių kelinys ir kol kas Žalgiriui dabar jau priešingoje aikštės pusėje prieš Steve'ą Woodbury. Arvydas Macijauskas įkerta aikštelę Kęstutis Šeštokas, tačiau kaip kartais kainuoja sudeltos akimirks. Lietuvos ryto ekipoje Ramūnas Šiškauskas 12, Robert Maimė susitikime. Na ir štai po šio Ramūno Šiškausko dėjimo dabar be abejo dar labiau sukyla Lietuvos ryto komandos gerbėjai. Tiesa, per Robertą Javtoką sudėtingų metimų sugeba taškus pelnyti dabar Donalis savo rankose. Ir kūnas toli nuo krepčio. Donatas išlaimina mažytę galimybę mesti iš toli. Labai tiksliai spėjo, kaip tol prasidėjo ant solelio. Arnas Kazauskas, Grigorijus Kiznekas, taiklus Žalgirio komandos vidurio polėjo metimas ir Vilniaus Lietuvos ryto komandos treneriai prašo minutės per traukėlės. Persvara, bet ir šiek tiek apraminti Vilniaus Lietuvos ryto sirgalius. O dabar kala kamulį iš viršaus, nesutikdamas pasipriešinimo savo kelyje Grigorijus Kiznekas. Nukritęs buvo po jo kojomis Robertas Javtokas. Na štai tas epizodas, kuomet susidūrė Kęstutis Mačiulis. Šioji komandinė Lietuvos ryto pražanga šiame kelyje Grigorijus Kiznekas. Dar vienas jo metimas ir trečiuoju bandymu Grigorijui Kiznekui vis dėlto pataikyti pavyksta. 62-52. O Grigorijus rūkiniauja kol kas patikimai ir nepaisant kai kurių staptelimų, jie visą laiką išlaiko distanciją. Grigorijus Kiznekas, dar vienas jo metimas iš tolivesnės. Intelių krepšininkų Žalgirio komandoje pastaruoju metu dar galinčių nors turėti progą metimų ir gal ne pabaigos. Arvydas Macijauskas šiandien taip pat įtylė. Jis prametė visus penkis savo tritaškius. Grigorijus Kiznekas ir dar kartą kamuolys įkrinta į Vilniaus Lietuvos ryto krepšį. Netrukus ir tik tai 9 sekundės Žalgirio komandos atakai. Steve'as Woodbury. Perdavimas Grigorijus Kiznekui. Kaip tiksliai, gal net kiek rizikingai dabar atidavė kamuolys Steve'as Woodbury, tačiau viskas buvo žaisos šeštadienį. Grigorijus Kiznekas iš 14 metimų prametė tik tai vienu. Dainius Šilenga pagė kamuolį Elėtą ir dar kartą kala kamuolį iš viršaus. Štai taip iškeltos Dainiaus Šalengos rankos aukštyn. Žalgiris pribloškė dabar savo varžovus, įgydamas trečiojo kelinio pabaigoje 17 taškų pranašumą. 71-54. Gūdi tyla Vilniaus Lietuvos ryto arenoje po truputę pertrauką ir netrukus ketvirtasis kelinys. Tuo labiau šiandien demonstruoja puikų žaidimą, puikų pataikymą. Štai ir dabar Donatas Slanina, nepaisant visų varžovų rezultatą taip, kaip jis jiems patinka šiandieninėme susitikime, nepaisant to, jog daugiau nei 3000 Vilniaus Lietuvos ryto fanų atėjo čia tikėdamiesi savo mėgstamos komandos sėkmė. Vilniaus Lietuvos ryto komanda, Kęstutis Šeštokas blokuoja jo metimą Andrius Jurkūnas, sustabdydamas tik 5 minutės ir 10 sekundžių jau dabar lieka į ketvirtą kelnį. Tomas Masiulis metimas iš vidutinio nuotolio, taiklus Tomas Masiulis. Triumfuoja Kauno Žalgirio komandos gerbėjai. Žalgiriečiai laimi jau 18 taškų, 80-62. Na, ilgą laiką dominavo, ilgą laiką pirmavo prieš vilniečius, vis dėlto ketvirtinių pabaigoje pavyko išsiaiškinti, kam atiteks laurai tame susitikime. Žalgiris tą susitikimą laimėjo vos 4 taškais. Ir štai dabar situacija, kuri jog jos buvo pralaimėtos ir pamiršti tai, kaip žaidė vilniečiai šios dienos Vilniaus Lietuvos ryto ekipoje krepšininkų turinčius. Galbūt pateikia staigmeną, tačiau jie šiandien iš tikrųjų, tai yra Kauno Žalgirio komandos žaidėjai žaidė geriau ir jie yra verti pagarbos. Po štai tokio susitikimo, kuris jau artėja ir galutinai baigėsi. Štai dabar aidi finalinė serema fiksuodama Kauno Žalgirio komandos persvarą 14 taškų, 87-73. Tai yra didžiausias laimėjimas iš visų šios serijos rungtynių. Vilniaus Lietuvos ryto komanda pirmasis vis tik pasiekta pergalė. Pergalė labai gražiu stiliumi. Kodėl taip įvyko? Gana gerai susitvarkėm gynybą pirmą kartą, kas liečia dabar tą finalinę seriją. Kas dar buvo gerai? Buvo gerai, kad ta mūsų antroji linija, ta mažoji linija, atsidarė toliašaudė artilerija šį kartą. Kada dar pasijungė polime, ne tik gynybo, bet ir polime Kiznekas, iš tikrųjų ryto komandai pasidarė, iš tikrųjų gintis labai sunku. Sunku net kalbėti po tokių rungtynių. Kada atrodo, komanda buvo užsivedusi, buvo ir buvo pasiruošusi normaliai. Bet Žalgiris tikrai, reikia sutikti su tuo, kad labai gerai atrodė pradžioje rungtynių. Slaninas nesugebėjome sulaikyti Marčiulionio. Mes strigome jų, gynyboje strigome. Kauniečiai pasinaudojo labai įdomią gynybą. Jie praktiškai visose situacijose keisdavosi dengiamaisiais.
taip nesudarydami laisvės, gavus kamuolį atakuoti arba veržtis link krepšio. Todėl vilniečių veiksmai buvo labai individualūs. Antradienį Jaručio gimtadienis, treneris jo neišleido, komanda pergalės neiškovojo ir viskas nusikėlė toliau į Kauną. Žalgiris, Vilnius, dabar 2-1. Nežiūrint tai, kad mes žaisim Kaune namuose, ryto komandai nėra ką prarast, lygiai taip pat, kaip mes atvažiavom šiandien čia į Vilnių. Dabar visi koziriai yra, Žalgirį yra, mes dar aišku nenuleidžiame rankų ir aš dar galvoju, kad mes tikrai padarysime viską, kad mes Kaune pasirevanšuotume nuo šitą pralašymą Vilniuje. Skirti vilniečių gretose po praėjusio susitikimo, kurį nepaprastai galingai efektingai sužaidė Kauno žalgiriečiai, padarė du dalykus, atakavo stulbinančiai gerai, pataikė beveik viską, ką gali pataikyti gerą komandą ir svarbiausia sugebėjo išjungti ir Erika Eliotą ir Arvidą Macijauską išjungė, Erika Eliotą iš žaidimo, Cipro lygoje Lietuvos rytą iš atkrintamųjų varžybų eliminavo FS Pilsen ir žaidėjų pasirodymų ir rungtynių arbitrams ir sirgaliams ir visiems, kas kaip nors yra. Štai šią finalinę seriją Grigorijus Kišniakas tęsia savo solo pasirodymą. Metimais iš vidutinių nuotolių Grigorijus Kišniakas išmeta Žalgirį į priekį 8-7. Kauno Žalgirio krepšininkai pirmauja sužaidus 4 minutės ir 20 sekundžių. Pirmajame rungtynių kelnyje Artūras Jevtokas prieš Tyvą Woodbury, apsigina Tyvas Woodbury ir atkovojo. Ir yra arčiau LKL čempionų vardų, bent jau šios dienos rungtynėse. Kęstutis Marčiulionis, Marčiulionio metimas iš 3 taškų zonos, pirmasis Kauno Žalgirio tritaškis šios dienos rungtynės. Siekiančiam jau šiandien viską pabaigti, būti po visą aikštelę. Erikas Eliotas grįžo į vilniečių gretas, Ramūno Šiškausko metimą nupučia dabar Grigorijus Kišniakas, nors trūko ne tiek jau ir daug ir galutinė antra. Ir skirtumas šoka iki 13 taškų. Tas Jevtokas ir keičiasi krepšininkai aikštelėje Žalgirio gretose. Šipsenų Kauno Žalgirio komandos gerbėjo veiduose 3 minutės ir 35 sekundės iki trečio kelnio pabaigos. Dainius Šalenga, Tomas Masiulis, taškai ir pražanga Robertui Jevtokui. Na štai ką galima bus išnešti ant rankų, jeigu Žalgiris nulaimės šiandieną rungtynes savo gerbėjo akivaizdoje. 43-40 ir Tomas Masiulis. Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Žalgiriečiai pabandė kitų variantų ir atrado jų. Tomas Masiulis visus taškus sumetė tiesiog iš po krepšio. 43-41. Po trečiojo kelnio Vilniaus Lietuvos rytas padidino Lionis, Grigorijus Kišniakas ir Dainius Šalenga. Grigorijus Kišniakas. 54-43 po šio dėjimo iš viršaus, tai kaip tiksliai atidavė kamuolį Stivas Woodbury, prie jo 2 dabar buvo prišokę krepšininkai, štai baigčiai. Stivas Woodbury, laisvas Dainius Šalenga iš 3 taškų zonos, tai Dainius Šalengos metimas ir po jo 54-46, 8 taškų. Laikas tolimo metimą ir dėl nuo jo nepriklausiusių priežasčių vis dėlto nebuvo įrašyti iš 1 taškų Dainius Šalenga. Žovo krepšių baigėsi 2 taškais, kurie jau yra įskaitomi, 57-48. Dainius Šalenga. Tai skaitus vienu taiklų baudos metimas. Tyvas Woodbury, perdavimas Grigorijui Kišniakui. 2 taškai ir pražanga Robertui Jevtokui. Taip, pražanga Robertui Jevtokui, kurią fiksuoja dėl Lietuvos ryto pusėje. Dainius Šalenga pašokdino 2 savo varžovus, tačiau reikia Grigorijaus Kišniako pagalbos. Šis vos nesulaužo Vilniaus Lietuvos ryto krepšių. 55-63. Žalgiris dar nesudeda ginti šios dienos rungtynėse. Donatas Šalenga iš toliau, netaiklus Dainiaus Šalengos metimas, Tomas Masiulis tiesiai Donatui Slaninai ir koks netaiklus Donatas Slaninos metimas. Jau visi Žalgirio komandos fanai buvo pakilę iš savo vietų, laisvas metė Donatas Slanina, tačiau tokios situacijos jam reikia laukti vos ne visas rungtynės ir galbūt kiek pamiršo krepšinio skrydžio trajektoriją ir krepšinio padėtį. Bet jis krepšio padėtį Donatas Slaninas, lystelį dabar užkliūdamas už Grigorijaus Kišniako. Erikas Eliotas, o po to iš toli tiksliai metą Kęstutis Šeštokas. Štai šis tritaškis gali būti lemiamas lūžis šios dienos rungtynėse, nepataikė Donatas Slanina. Abiejose komandose ir taip pat jos likus 44 sekundėms. Vilniečių persvara 7 taškai ir panašu, kad šiandien Vilniaus Lietuvos ryto komandos sugeba atsigauti po pralaimėjimo namuose prieš Kauno Žalgirį. Sugebės, atrodo, jie išlyginti ir serijos rezultatą 2-2 ir antrą kartą.
kartą per visą Lietuvos krepšinio lygą. Todėl, kad krepšinio Lietuvoje buvo mažai. Mes matysime dar vieną supermačą, dar vieną superdvikovą tarp dviejų stipriausių Lietuvos krepšinio klubų. Kauno Žalgirio ir Vilniaus Lietuvos ryto. Artimiausia šeštadienį. Lygiai po dviejų dienų tiesioginė. Ketvirtosios superfinalo. Nervavausi, kadangi bijojau, kad neatlaikys mūsų žaidėjai, neatlaikys to didžiulio ažiotažo, koksai dabar vyko šiuo metu Kaune. Ir vyrai pirmą kartą turbūt šitam sezone žaidė prie tokios pilnos halės. Ir psichologinis tas spaudimas visumai paveikė ant tie, kad vyrai buvo neatpažįstami. Vienas dalykas jau pradėjo rungtynės visai kitaip. Tai mažesnį krūvį turėjęs sezono eigoje. Kitas dalykas, aišku, rytas šiandien žymiai geriau gynėsi. Ir kad rytas turi psichologinį pranašumą. Jie tik tai turi aikštės pranašumą. Mūšį pralaimėjom. Pralaimėjom. Vienas iš apsaugos darbuotojų pasakė šiandien, laimėkit, bet laimėkit Vilniui. Dar kartą labą vakarą krepšinio Lietuva, Lietuvos televizijos eteryje Vilniaus Lietuvos ryto arena, kurioje dabar yra pristatoma Kauno Žalgirio komanda ir šiandien anaip tol ne vienas Grigorijus Kišniakas, Kęstutis Marčiulionis, Tomas Masiulis, Donatas Slavina ir Dainius Šalenga. Nėra startinėme Žalgirio komandos penkete Stivo Woodberina, tai iš maždaug 6 metrų. Dar vienas netaiklus Grigorijaus Kišniako dabar jau metimas, tačiau atkovojo kamuolį Donatas Slavina ir Kęstutis Marčiulionis pataiko pirmąjį tritaškį. Žalgirio komandos pozicinis puolimas, Dainius Šalenga, atrodo, kad ne, galima buvo žaisti toliau, nemažai, Vilniaus Lietuvos ryto komandai pavyksta atitrūkti nuo savo varžovų. Andrius Jurkūnas, jo metimas iš trijų taškų zonas turėtų būti labai rimtas per šokėjas, tačiau be abejo visas dėmesys yra septokas, vėl vienas prieš vieną su Grigorijum Kišniaku, nėra kam atiduoti kamuolį, žaidžia vienas prieš vieną ir pralaimi šį kartą dvikovą Robertas Septokas, Grigorijus Kišniakas apsigynė šį kartą be klaidų ir be pražangų, o po to nesuspėja grįžti Robertas Septokas ir Grigorijus Kišniakas galingai kala kamuolį į Vilniaus Lietuvos ryto komandos krepšį, o pagal dėjimus Robertas Septokas pralaimi šias nuos dvikovą su Grigorijum Kišniaku rezultatu 0-2, 3 minutės 5 taškų, 3 minutės ir 15 sekundžių. Giedrius Gustas atmestas kamuolys Andriui Jurkūnui ir šio tritaškis taiklus Andrius Jurkūnas 10 taškų. Jo sąskaitoje 2 tritaškiai iš 4, abu 2 taškai ir kol kas Andrius Jurkūnas yra sunkiai krepšį. Tai Lietuvoje abejoti neverta. Tomas Masiulis kovoja iki galo ir atkovojęs kamuolį sugeba tarp dviejų Vilniaus Lietuvos ryto komandos krepšininkų vis dėlto įsprausti jį į krepšį, pelnyti taškus ir sumažinti pranašumą. Rytas Kauno Žalgiris 1-0 pirmavo vilniečiai, po to Žalgiris iškovojęs dvi pergalės iš eilės, serija įsiveržė į priekį 2-1 Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Kaune vėl išlygino serijos santykį 2-2 ir šiandien po dviejų kelnių dar niekas neaišku 36-33. Žvelgiant į komandų pasirodymą pagal statistinės lenteles, būtų galima pasakyti, jog Vilniaus taškų netelno. Žalgirio komandoje rezultatyviausias Andrius Jurkūnas 10 taškų. 6 taškus yra įmetęs Grigorijus. Žalgirio komandos atakai nėra kam gražinti kamuolio. Štai dabar klaida Vilniaus Lietuvos ryto gynyboje. Robertas Jevtokas griebė už rankas Grigorijus Kišniakui iš karto. Atsiprašo dabar Grigorijus Kišniakas, truputėlį įsibėgėjo abu vidurio polėje. Šiaip viskas sudėtingas jo metimas, atkovojo kamuolį Stivas Woodberry, o pražanga bus įrašyta Robertui Jevtokui. Nelabai sėkmingai dabar nusileido ant grindų Robertas Jevtokas. Ir minutės pertraukėlės prašo Kauno Žalgirio komandos treneriai. Greičiausiai ta pertraukėlė buvo paprašyta kiek anksčiau, tačiau tik tai dabar paaugti. Suklysta dabar Arnas Kazlauskas, galimybė Žalgirio komandos kontratakai. Kęstutis Marčiulionis, tiksliai atiduotas perdavimas Andriui Jurkūnui. Ir kiek dabar ilgai reikėjo laukti tam, kad Andrius Jurkūnas būtų jau įsitikinęs. Ar tikrai kamuolys įkris į krepšį? Štai šis epizodas ne visai užtikrintas Andriaus Jurkūno metimas, tačiau nespėjo numušti kamuolio Arnas Kazlauskas. Bet tokių jog Vilniaus Lietuvos rytį štai taip ir toliau išlaikyti kiekvieną prabėgusią minutę. Imasi iniciatyvos Donatas Slavina, nesėkmingai Kęstutis Marčiulionis, jo metimas iš trijų taškų zonos, taiklus Kęstutis Marčiulionis ir iškaus centro. Stivas Woodberis suklaidino dabar 2 iš karto savo varžovus ir Tomas Masiulis lengvai pelno taškus iš po krepšio. 52-47 Žalgiris dabar turi na Ramūną Šiškauską, tačiau užsoko šiandien kažkiek iš tokos. Stivas Woodberis gražus jo reidas ir įveikdamas varžovų gynybą. Stivas Woodberis pabaigė Žalgirio komandos kėlinį ir pabaigė Žalgirio komandos nesėkmių persvarą. Galų galę sumažindamas skirtumo jau tik tai. Pražangą turi Tomas Masiulis.
Grigorijus Kišniakas ir Dainius Šalengas. Andrius Jurkūno metimas iš trijų taškų zonos pasiekia tikslą ir Žalgiris išsiveržia į priekį. 54-52. Minutė ir 5. Alfredas Varnauskas, tačiau prašymai nebuvo išgirsti ir Steve'as Woodbury prametė, būdamas visiškai laisvas. Kęstutis Šeštokas. Steve'as Woodbury, kaip nukabina dabar Kęstučio Šeštoko metimą. Neįtikėtinas Steve'o Woodbury šuolis, o šiaip šis kre... Yra daugmaž vienodi, pažvelgus ir palyginus visus juos, štai tas įspūdingas Steve'o Woodbury blokų metimams paskutiniojų metų, kai nėra aikštelė yra dar to jėftoko. Ir dažniausiai viskas baigėsi pavieniais Arvido Macijausko arba Ramūno Šiškausko prasiveršimais. Steve'as Woodbury, Andrius Jurkūnas iš trijų taškų zonos pataiko Andrius Jurkūnas ir vėl sugražina trijų taškų persvarą Žalgiriui, 60-57. Superfinalas ir dabar galima dar kartą įsitikinti, kaip yra. Tikėtina įdomu, kai lygoje yra bent jau dvi, viena kita vertos komandos. Kauno Žalgiris didina pranašumą iki 6 taškų ir Kauno Žalgirio komandos lyderių šiandien jau galima dabar pradėti vadinti Andrių Jurkūną. Jo sąskaitoje 21 taškas bei pataikyti du paskutiniai tri. Ir vėl, tik 3 taškai skiria komandos, 63-60. Ir sudis Marcelionis, ieškos Steve'o Woodbury'o. Pats veržiasi po krepšiu, pelno du taškus, kuriuos įskaito dabar Kęstutis Pilipauskas ir stos prie baudų metimų liniją. Na dabar akivaizdžiai Kęstutis Marčiulionis laukia, kol atsipalaiduos Steve'as Woodbury ir dėl pernelyg dėmesio didelio jam buvo atsiradę daugiau ir Marčiulionis, kuris šiandien baudų apskritai nemetė. Kęstučio Marčiulionio sąskaitoje de. Baigęs dviem taškais, įtampa auga Žalgirį ir reikia pelnyti taškus. Vilniaus Lietuvos ryto komandai reikia apsiginti. Kas ryšis Žalgirio komandoje atakuoti? Galbūt bus Steve'as Woodbury. Jis prašo kamuolio, tačiau jo negauna. Ir Tomo Masiulio metimas taiklus Tomas Masiulis. Kauno Žalgirio komandos kapitonas imasi iniciatyvos, baigiantis Žalgirio komandos atakos laiku. Ir vėl didina Žalgirio pranašumą iki 4 taškų. Prasidėjo paskutinioji šios dienos rungtynių 3 kelinę minutę. Prameta iš 3 taškų zonos Andrius Šležas. Ir kamuolį pirmieji... Prie kamulio suskumba Kauno Žalgirio krepšininkai Vilniaus Lietuvos ryto komandoje ir jos arenoje kol kas labai blogos nuojautos. Penkirio komanda šiandien yra ties pralaimėjimo praraja. Dabar Erikas Eliotas, netaiklus Eriko Elioto metimas, atkovoja kamulio Andrius Jurkūnas, Steve'as Woodbury. Žalgiris kontroliuoja situaciją. Lieka 30 sekundžių iki kelnio pabaigos. 72-66 ir Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai dar nepradėjo rinkti pražangų ir net nestabdo rungtynių laiko. Tai dabar prasižengia šeštasis numeris Kęstutis Šeštokas, penktos yra labai arti revanšo, tačiau prameta baudos metimus Tomas Masiulis. Dar ne viskas, Ramūnas Šiškauskas iš trijų taškų zonos, netaiklus Ramūno Šiškausko metimas, Steve'as, tai yra Andrius Jurkūnas, atkovojo kamuolį, atsiprašo jo Arvidas Macijauskas, o Kęstutis Marčiulionis sveikino. Lūžė momentas, na panašu buvo, jog Vilniaus Lietuvos ryto komanda buvo netoli persilaužimo, kuomet buvo sugebėjusi įgyti dviženklį pranašumą, pirmavo 11 taškų skirtumą prieš Kauno Žalgirį, tačiau po to, kai iškrito iš kovos Robertas Jeftokas, Kauno Žalgirio krepšininkai tuom iš karto pasinaudojo sumaniai, išnaudodami visas savo galimybės, o dabar rungtynių arbitrai prašo nemėtyti daiktų, skrieja monetos į Kauno Žalgirio komandos žaidėjus, Andrius Jurkūnas prie baudų metimo linijos. Antrasis jo metimas taip pat netaiklus, 4 iš eilės baudos metimus prametė Žalgiris ir vilniečiams tom vis dėlto nepavyko pasinaudoti. Uždarytas Erikas Eliotas, pavogė kamuolį Donatas Slanina ir baigė Žalgirio komandos triumfą, įtvirtindamas štai šiuo dėjimu. 74-66 dar yra 2 sekundės laiko, tačiau tai yra tik tai formalumas. Kauno Žalgirio komanda po 1 metų pertraukos susigražina savo čempionų žiedus. Dauguma šios komandos krepšininkų, išskyrus Tomą Masiulį, yra pirmą kartą iškovojantis šį neįtikėtinai sunkiai pasiekimą ir sunkioje kovoje bei garbingoje kovoje iškovotą titulą. Kauno Žalgirio komanda stipriausia Lietuvos krepšinio lygos ekipa. Ir Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai pralaimėjo paskutinėje savo dvikovą. Dabar savo šansus kovoti dėl titulo, kuris jiems yra pažįstamas, kurį jie turėjo praėjusį sezoną, turi atidėti bent jau vieneriems metams. Na, o netrukus jūsų ekranuose triumfo nuotaikos bei išskirtiniai karštieji interviu.
Na va, mes iš karto pasigavom Algirdą Brazį, žmogų, kuris kentėjo, kuris šypsojosi, kuris buvo pats demokratiškiausias, greičiausiai pats mandagiausias treneris, skirtingai nuo mūsų klubo vadovų. Ir mes dabar trumpam palaikysim jį, kuris... Neįmanoma, tu nieko su jais negali padaryti, pasižiūrėkit, kokie jie dideli. Jie atimė jį iš mūsų. Na, bet kokiu atveju. Žalgiris verti pergalės buvo šiandien, jie tai puikiausiai rodė, Robertai, bet ir tam turi pagrindą. Algirdai, iki kelių metrų jis išmetė. Kokius turbūt iki septynių, nes aš čia septintas žiedas mano, tai septyni metrai aš manau. Tai jūs dabar kietesnis už šeštoką esate. Aš turbūt Lietuvoje paskečiausia šiai dieną. Iš tikrųjų, mes buvome su šeštoku konkurentai, jau šiandien aš jau pirmas. Bet buvo baisu, jūs pralošinėt labai stipriai. Ir Roberto Javtoko trauma greičiausiai bus viena iš priežasčių dėl ko. O kolega pasakys greičiausiai. Šiaip tai, aš nežinau, ar ten kokias tikrųjų traumą gal, galbūt aš tikiu, mes būtume galbūt žaidę irgi truputį kitaip, nes būtume žaidę su Kišniaku, dabar teko buvome be jo žaisti irgi, nes Javtoko nebuvo. Tai specialiai nuėmė čia? Gal praktiškai taip, gavos iš tikrųjų taip. Algirdai, nebekankinu jūsų, daugiau jūsų laukia komanda. Nebekankinsim klausimais, galbūt galit pasakyti dabar, kol visa Lietuva girdė. Aš tikiuosi, kad Kaunas dabar jau švenčia ir didžiulė šventė. Galbūt yra žmonių, yra kažko, kam jūs norėtumėt pasakyti. Ačiū už tai, kad Žalgiriui šis sezonas vis dėlto buvo pergalingas. Ačiū visiems, kurie palaikė mus. Ypatingai ačiū kauniečiam, visi, kur tikėjo mumis. Visai Lietuvai, kurie iš tikrųjų... Aš kaip kalbėjau anksčiau, kad 80% palaiko Žalgirį, aš klydau. Maždaug 81% Lietuvoje palaikė Žalgirį. Ir dėl to mes laimėjome. Ačiū jums visiems. Tikrai mes dėkingi jums ir atvežau tą šventę į visą Lietuvą. Taigi dar kartą, treneri, jūsų pergalė ir gero kito sezono jums. Na, su ketvirti numeriai susirinko. Ir naujas Lietuvos krepšinio lygos čempionas Kauno Žalgiris. Jeigu aš galėčiau įteikčiau tos neperim iniciatyvos ir neišlaikė pergalingo žingsnio iki pat pergalės. Maloniau išvyko išlošti, ta pergalė saldesnė. Nežinau, šiandien man atrodo ketvirtam kėlinukė įvyko persilaužimas, ypač daug davė Andriaus ir Kūno keli tolimi metimai. Mes patraukė, mes kaip pradėjom pirmauti, jau rytas pradėjo skubėti ir žymiai darosi, kaip sakyti, jau mes esam palėties šeimininkai. Finalinės rungtynės paskutinės, komandams nėra ką prarasti ir mums tikrai jau nebuvo ką prarasti pralaimint 12 taškų. Reikėjo kažko tai forsuoti, labai pasiteisino, kai nors rytas žaidė ir žema sudėtim, kad mes kaip treneris neišleido Kišniako, kuris būtų be abejo turėjęs problemų gynyboje, galbūt priekyje truputį būtų mums padėjęs, bet žaidimas, kai sekėsi, atmetėm, pradėjom atmetinėti to taškus, jo turbūt ir nereikėjo komandai. Ir pasikartosiu, kad man atrodo, mums tikrai pagelbėjo, kad jie anksti įgyjo 11 taškų persvarą ir bandė tą persvarą kaip nors išlaikyti. Esam labai be galo laimingi šiuo metu. Aš praeitą kartą sėdėjau čia, kalbėjau, kad nenorėčiau grįžti į Vilnių. Dar vienam rungtynėm ir dalyvau čia preskonferencijai, bet kaip mato, teko tą dalyką padaryti. Na, ir mes esam dar galbūt laimingesni, kad dar kartą mes įrodėm, kad ir Vilniuje galima laimėti, kad mūsų svetimos aikštės problemos nėra. Pasidarė žymiai solidesnė. Tie metai praleisti, tas sezonas daug davė savo. Taigi, Žalgiris čempionai, Kaunas sveikino ir dabar jau lauksime, kada komandos susivienis ir papildys mūsų rinktinės gretas, kuri ruošis Europos čempionatui Turkijoje ir iš kurios mes taip pat lauksime įdomių ir sėkmingų žinių. Iki sekančio sezono, sako LKL. Ačiū.
rungtynių įvairiom priemonėm ir galūnėm mojavo Vilniaus ir Kauno krepšinio fanai. Žalgirio krepšininkai ir čempionų žiedai dabar iš tikrųjų iš Šarūno Marčiulionio rankų Giedrius Gustas. Na čia greičiausiai eisenos bus energingesnės, veidai dar plačiau besišypsantis, pirštai rankos išplauti, išmuilinti. Donatas Laninos nebus greičiausiai kažkur Emiratuose žaidžia. Grigorijus Chižniakas, kurios smulkios figūros irgi nebuvo matyti šį vakarą. Atsiras, kas perdo štai tokį turtą jam. Steveno Woodbury irgi nesimato. Dainius Šalenga. Kestutis Marčiulionis. Vienas iš Lietuvos ryto žudikų. Andrius Jurkūnas. Tomas Masiulis. Dar vienas čempionų žiedas Tomui Masiuliui. Artūras Masiulis. Martynas Andriukaitis. Dar vienas čempionų žiedas atitenka berods 7-as jau Žalgirio vyriausiam treneriui Algirdui Braziui. Senas trenerio kovų draugas Gintaras Krapikas, trenerio asistentas. Žalgirio fizinio parengimo treneris Aleksandras Kosauskas. Ir komandos gydytojas Robertas Narkus. Taip pat ta proga Žalgirio čempionai. Tai yra džiaugsmas Lietuvai, kad ji turi tokias komandas, tokio lygio komandas, kurios iki pat paskutinio momento laiko įtampoj visus, kurie mėgsta myli krepšinį. Ir to labiau didesnė garbė komandai, kuri galbūt ir nelabai sėkmingai pradėjusi sezoną, turėjusi aišku kaip... Tomui Masiuliui.
Na ir štai sceną dar norėčiau pakviesti keletą žmonių, kurie atvyko iš Kauno pas mus šį vakarą. Tai Kauno apskrities viršininkas. Tikrai dvi viena kitos vertos komandos. Ir manyčiau, kad dabar kiek susirenka į halę, kiek susirenka į Vilniaus sporto rūmus, tai turbūt nesusirinkdavo pažiūrėti ispanų, graikų, italų, prancūzų. Labai susikaupė, kaip aikštelė. Na, Tomas Masiulis jau pripratęs prie tokių apdovanojimų, jau paprasčiau šiek tiek. Laikyk, Tomai, nepamesk, kaip kūdikį prie krūtinės glausk. Jo, visą tai, kas liko čia, mes jau susitvarkysim su tais žiedais. Bendra čempion. Na, Grigorijaus Kišneko trūkstis iš tikrųjų savo šypsaną papuoštų visą šią nuotrauką ir suvadovautų komandai. Čempionų džentelmenas. Patyrusios rankos žino iš karto, kur silpnesnė vieta. Aš galvoju, jis iškart pasiims vieną iš pusių savo, o kitą padalins kitiems. Dabar tai...